Na, sveiki, kaip gyvenate? Na, šiandien tai rugsėjo 29 diena. Ir, na, aš šiandien truputį vėliai atskėdau, na, 12 valandą, o dabar yra 14 valandą. Na, ir netrukus, na, už 2 valandų bus, na, darbas šiandien. Na, ir aš turiu dabar laiko, todėl, na, nusprendžiau kalbėti truputį apie tai, kad, na, yra... Na, mano YouTube kanale, na, tradiciniai yra, na, komentaras, kuris mane liūdina. Ir, jo, aš šiandien apie tai kalbėsiu. Na, šitas, na, tradicinis komentaras, kuris mane liūdina visada, nuo seniai jau. Tai apie mano lietuvių kalbos tarimą. Na, tarima, jo, aš manau, kad tai buvo tik apie tarimą. Kad mano tarimas yra blogas. Na, jo, tau reikėtų pasitemti su lietuvių žodžiu tarimu. Na, arba buvo irgi apie kirčiavimą. Jo... Na, kodėl tai šitas komentaras mane liūdina, tai nes, na žinoma, tai yra tradicinis. Na, nuosiniai aš turiu na šitą, na tokį komentarą ir bet to, aš geriausiai žinau apie mano tarimą, kad mano tarimas nėra geras. Na, žinote, na lietuvių kalbos... Netarimas tai, na, japonams tai labai sunku, dėl to, kad yra daug priebalsų. Ir aš manau, kad balsai irgi, na, japonams nėra taip lengva. Na, japonų kalboje, na, įprastai balsai nėra taip aiškiniai, na, tariami. Na, pavyzdžiui, na, irgi priebalsų neaiškiai skamba. Na, pavyzdžiui, na, japonai, na, kai japonai, na, dėkoja, mes sakome, na, teisingai mes sakome, arigato gozaimas. O japonai dažnai sako, azas, Arigatomas. Na, taip sako. Tokiu būdu. Na, neaiškiai, visai neaiškiai, bet mes prantame, ką sako. Arigatomas, azas, ir taip toliau. Na, aš manau, kad japonų kalboje yra, na, daug tokių, na, tarimų, kalbų, žodžių. Neaiškiai mes sakome. O, irgi... Na, laba diena, japoniškai tai konnichiwa. O, na, ir dažnai japonai sako, konnichiwa. Na, ypač jauni vyrai sako taip. Konnichiwa, azas. Na, taip sako. Na, visai neaiškiai. Ir aš manau, kad dėl to, na, japonams sunku... na, ištarti na kitų kalbų žodžius. Ir man irgi. Na, kai buvau na jaunesnis, na visada taip, na tokiu būdu sakau. Arigatomas, na dabar irgi sakau. Na, ne arigatomas, asas, konnichiwa. Arigatomas. Ohayou gozaimas, tai labas rytas. Na, ozaimas, na, balsai, priebalsai, visai ne aiškiai. Na, mes jau pripratome, na, tokiu būdui, ir aš
aš pats, na, kai girdžiu, kai japonai, na, kalba angliškai, tai, na, balusiai nėra taip aiškiai, aš manau. Ir aš irgi, na, kai kalbu, na, lietuvių kalbą, anglų kalbą, tai galbūt balusiai, prie balusiai nėra taip aiški, aš manau. Na, na, aš tai, na, todėl aš, na, iš tikrųjų gerai žinau, kad mano tarimas ir kirčiavimai nėra taip, na, geri. Aš žinau, geriausiai žinau. Ir, bet, jo, yra žmonės, kurie, na, kiekvieną kartą, na, visą laiką apie tai sako, arba, nežinau, galbūt, na, aš žinau, kad yra tas pats žmogus, kuris, na, taip sako, visą laiką nuo seniai, aš žinau vieną. Ir, na, ir dar kiti žmonės, bet nėra, nesako taip kiekvieną kartą visą laiką, kaip šitas žmogus. Jo. Jo, tai tikrai, na, sunki problema, bet aš, na, aš žinau, kad man reikia pataisinti viską, na, kiek galiu. Jo, na, lietuvių kalboje aš turiu, na, tarimo problemą, ypač su priebalsiais, na, kaip, galbūt aš jau anksčiau sakiau apie tai, na, pavyzdžiui, yra žodis iškristi, na, aš negaliu, na, ištarti, na, šito žodžio, na, kai yra iš ir po to yra es, iškristi. Na, tai sunku. Aš manau, kad tai man sunkiausiai ištarti. Išskirtiniai. Išsiųsti. Jo, tai labai sunku man. O aš manau, kad apie balsų man sunku ištarti galbūt u. Aš manau, kad neaiškai aš tariu, na, šio balsio. U. Anglų, lietuvių, na, kai greitai, na, kalbu lietuviškai, tai visada aš manau, kad nėra taip aiškiai. Didysis lietuvių anglų kalbų žodynas. U. Jo. Na, ne tik U, bet irgi I galbūt. I. Na, kartais aš manau, kad aš tarė, na, mano I yra tariama kaip I. Na, kaip rusiškai arba lenkiškai. Ir, na, teisingai reikia, žinom, na, ištarti ir, bet ir. Na, taip aš manau, kad tu tariu. Na, jo, tarima. O kirčiavimas? Tai, žinoma, labai, labai sunku. Ir aš manau, kad tai sunkiosias dalykas lietuvių kalboje. Na, visada aš taip sakau. Aš visada taip kalbu, kad lietuvių kalbos kirčiavimai yra labai sunki. Na, tai tikrai nežinau, kaip išmokti paprastai. Na, jau 10 metų mokausi lietuvių kalbos. Na, iš tų metų, na, tik 5 metai, na, 5 metus,
penkerius metus, na, rimtai mokausi lietuvių kalbos. Na, nu, kada pradėjau YouTube kanalą, YouTube'ą lietuviškai, na, daugiau ir rimčiau, na, mokausi lietuvių kalbos, ypač, na, kirčiavimu. Nes mano prenumeratoriai, na, žiūrėjai, na, visą laiką sako, kad, na, neteisingai, na, kirčiuoju. Na, aš žinau, tai tikrai, na, tai labai sunku. Na, pavyzdžiui, yra žodis vieta, o reikia kirčiavimą, na, kai, na, šita forma, na, keičiasi, kaip vietos, vietų, vietoms. Jo, aš žinau, kad tai, na, pavyzdžiui, kai yra daugiau vietų, tai reikia kirčiuoti vietos. Okay, noriu pasakyti, kad nėra vietos. Nėra vietos. Nežinau, ar tai vietos arba vietos. Na, kartais būna, na, būna žodis, kai neįgiamas, tai reikia kirčiuoti ant o, kaip ribos. Nėra ribos. Na, bet apie vietą, nežinau, vietos arba vietos, kirčiuoti e arba o, na, tai nežinau. Aš, na, anksčiau, na, patikrinau, na, tikrinau žodynę, na, įvairiuose žodynuose, bet nebuvo rašoma galbūt. Jo, negaliu kartais rasti, na, sužinoti teisingai, kaip teisingai kirčiuoti. Na, negalima, neįmanoma, na, patikrinti, na, visų žodžių žodynuose arba internete. Reikia, na, išmokti gyvenime, ypač, na, kalbėdamas su, na, vietiniais žmonėmis, na, tai reiškia, na, tai lietuviais. Jo, todėl aš manau, kad tam, kad išmokčiau, na, lietuvių kalbą, tai reikia gyventi, na, ilgam arba, na, Lietuvoj, arba ilgų laikų. Na, ilgam laikam reikia laikui gyventi Lietuvoj, pabūti paprastai. Na, bet ne tik pabūti, bet reikia kalbėti su žmonėmis. Arba žiūrėti įvairių, na, video iš Lietuvos. Na, tai galima, na, būdamas Japonijoje ir stengiuosi žiūrėti, kiek daugiau video filmukų iš lietuviškai paprastai. Na, bet tai sunku. Kažkodėl aš negaliu dar, na, gerai išmokti, jo, kirčiavimus. Ne tik žiūrėti, na, reikia kalbėti. Na, todėl, jo, dabar įrašu, na, video lietuviškai, kiek galiu. O ypač nesiniai aš kalbu be juodraščio. Na, anksčiau visada, na, rašinėjau juodraščius, bet ir, na, rašydamas juodraščius, aš irgi patikrinau, kur kirčiuoti. Ir tuo būdu,
na pabandžiau išmokti lietuvių kalbos kirčiavimus. Bet na galbūt pagerėjo, bet nelabai. Ir nežinau, ar buvo geros praktikos kalbėti lietuviškai. Na, nes kai rašinėjau juodraščius, tai na, kai kalbu na, prieš kameros, tai visą laiką, na, aš tik kalbu, bet skaitydamas. Ir galbūt skambėjo nenatūraliai ir nežinau, ar ir aš manau, kad nebuvo geros praktikos kalbėti lietuviškai, nes buvo tai skaitydamas kalbėjau, todėl. Nežinau. Na, todėl aš dabar kalbu be juodraščių ir aš manau, kad na, tikiuosi, kad tai, na, paprastai padeda kalbėti, geriau kalbėti lietuviškai. Nežinau, bet ar pavyks. O aš norėčiau paklausti, na, kaip lietuviai išmoko lietuvių kalbos kirčiavimus? Kaip mokyklose? Aš manau, kad yra na, kažkokie būdai išmokti na, lietuvių kalbos na, kirčiavimus. Aš žinau, kad visi lietuviai moka na, kirčiuoti teisingai, bet bent daug geriau nei učiniečiai, na, kurie mokosi lietuvių kalbos. Aš manau, kad yra kažkokie būdai išmokti lietuvių kalbos kirčiavimus. Na kaip japonai na, išmoko savo na, japonų kalbos hieroglifų, pavyzdžiui. Yra na, būdai išmokti. Na tai paprastai daug rašinėti visą laiką nuo seniai, nuo vaikų laiko. Jo, paprastai daug reikia praktikuotis. Daug, labai daug. Aš manau, kad lietuvių kalboje irgi taip pat na, reikia daug išmokti, daug praktikuotis, kalbėti, kirčiuoti teisingai. Na. Na, paprastai, na, tai viskas, kad, na, na komentaras, na šitas tradicinis komentaras mane liūdina. Na, aš norėčiau pasakyti, kad yra komentaras, kuris mane liūdina. Ir jau aš manau, kad pakankamai turiu na, tokių komentarų. Nes aš žinau, kad mano tarimas nėra geriausias, mano kirčiavimai nėra geriausias. Aš geriausiai žinau apie mano lietuvių kalbos, apie mano lietuvių kalbą. Na, kirčiavimai. Kirčiavimai. Tai baisus, bet be kirčiavimų nėra lietuvių kalbos, na tos gražios lietuvių kalbos. Na, anksčiau, na visą laiką, na per interviu aš sakiau, kad na dėl kirčiavimų, na lietuvių kalba skamba gražiai, gerai, kaip muzika. Na todėl, na kirčiavimai yra baisus, bet tuo pačiu metu reikia išmokti. Be kirčiavimų nebūtų lietuvių kalbos.
Jo. Na, šitų, be šitų sudėtingų kirčiavimų nebūtų lietuvių kalbos. Gerai. Na, tai viskas. Ačiū ir... Na, gero vakaro, geros dienos, arba gero ryto. Na, iki. Labas, aš tik pradėjau YouTube kanalo narystę ir mano narystėje galite sužinoti daugiau apie Japoniją ir išmokti japoniškus dalykus. Na, todėl, na, aš manau, kad bus naudinga jums ir prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!